Krikščionių bažnyčia yra tikrai mėgstanti pašokti ir pasirodyti. Todėl šį vakarą, kaip ir visi girdėjote, daug žaisime, juoksimės ir aišku šoksime. Šį vakarą turėsime net dvi šokių pamokas su mūsų nuostabiais mokytojais. Bus galima išmokti lietuvių valsų ir karštosios salsų. Taip pat vakaro eigoje turėsime linksmų žaidimų ir vakarą pabaigsime sveikinimų žodžiu. Viso vakaro metu bus balsuojama. Pretendentai į nominacijas bus renkami į mūsų pačių. Visi balsuokite už jums mėgstančius šokėjus. Nominacijos bus tokios. Vakaro šokėja, vakaro šokėjas ir vakaro pora. Balsuoti galite ant šito stalelio, užrašydami pastebėtą porą, žmogų, vaikiną, merginą ir bet kokį kitą įdomų šokėją. Tu per pamiršai paminėti, kad vakarą baigsime nuostabią diskoteką naujametinę. Šiek tiek apie šokį. Kas yra šokis? Šokis tai kūno judesiai, paprastai ritmiški muzikai. Naudojami kaip pasirodymas arba jausmų išreiškimas. Žymus šokių stiliai yra liaudės, klasikiniai, Lotynų Amerikos, sportiniai, tango ir daug kitų. Šią vakarą pirmoji užduotis yra tokia. Visi, kurie gavote lipduką su medžiu, prašome ateiti ir susirasti tokio patipduko susisavininką ir atsistoti šalia. Kiekvienai porai išdalinsime po šokio pavadinimą, kurio jūs niekam nerodinite. Okay.
į hip-hop stilių. Thank you.
Septinta vaikvara, kuris atės mums kitokį šokių žanrą, bet taip pat tai yra šokis. Tai bus iščiažimas. Oh,
kas neturite poros, susiporuokite, kas turite, judėkite lietai link šokio aikštelės. Žodis valsas kilęs iš vokiško žodžio valsą, kuris reiškia kelionę arba sukimas. Šis šokis taip pavadintas buvo tik 18 amžiaus pabaigoje, tačiau valso užuomas jau būta 12 ar 13 amžiuje. Jis atsirado iš Alpių kraštuose poroms šoktų piršlybų šokių. Ir žingsnis šonas pakeis. Tada kairė atgal. Atgal šonas pakeis. Ir vėl pirmyn šonas pakeis. Atgal šonas pakeis. Pirmyn šonas pakeis. Atgal šonas dar. Dešinė sukame sustojam. Kairė atgal. Ir kairė sukame sustojam. Galinė siena. Ir dešinė šonas keičiam koją. Ir kairė sukamės ir grįžom į priekį. Vien šonas 3. Atgal. Galinė siena 3. Pirmin šonas 3. Atgal šonas 1. Pirmas 2. 3. Antras 2. 3. Trečias 2. 3. Ketvirtas 2. 3. Vien šonas 3. Nesisukam. Paprastas 3. 1, 2, 3, 1, suksimės ir 1 šonas, 3, 1 šonas, 3, 1 šonas, 3, 1, tiesi, 2, 3 ir 1 šonas, 3. Let's go.
Thank you.
apsisuka du, trys apsisuka visiškai ir atgal 5, 6, 7. Kairė koja. 5, 6, 7. Sukame. Sukama. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. Sukame. 5, 6, 7. Vienas, nu, tai dabar, jeigu dar šokam, šokam. Dabar bus į kairę. Dabar į kairę, pamat, į kairę. Kairė, jas sugrįžtam, dešinę. 5, 6, 7. Kairė ir dešinę. Ir Jurgita grįžta pas savo į komandą ir bandys pavaizduoti šokį ar kažką susijusiu su šokiu ir savo komandą turi atspėti.
šokome, pažaidėme, pasijuokėme. Dabar kviečiame pažiūrėti video, kasgi įvyko bažnyčioje 2015-aisiais. Praėjusiais metais mes tikrai turėjom labai daug iššūkių, labai nemažai sunkumų, tikrai reikėjo nemažai drąsių žingsnių padėti. Ir tie praėjusie metai, aš nežinau kaip jūs, aš jau džiaugiuosi, kad jie baigėsi man. Nežinau, gal yra tokių, kurie pritarsi, sakysi, kaip gerai, kad šitie metai baigėsi. Bet aš žinau, kad mums kaip bendruomenėje buvo gyvybiškai svarbus, nes praėjusiai metai iš tikrųjų buvo vidinės kelionės, kur tikrai daugybė iš jūsų pakalbinus per metus esu ir aš pati savo gyvenimą žinau, šeimos mūsų gyvenimą žinau, bet praėjusiais metais Dievas leido man mums užeiti į tam tikras širdies vietas mūsų pačių, į kurias daugelis iš mūsų nenorėjome pažvelgti. Ir tai buvo pakankamai intensyvu, iš tikrųjų tų tokių sielovadų, pokalbių ir viso kita. Bet aš žinau, kad didžioji dalis, aš žinau, bent kiek aš pasis jūs praėjot. Jūs praėjot ir tuos iššūkius, kurie buvo, tos vidinius galijotus jūs nukovėt. Ir žinot, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mūsų laukia ateinančiais metais naujos galimybės ir durys, kurios atsivers. Nes aš žinau, Dievas veda taip, jis pirmiausia paruošė širdį ir tada atidaro duris. Niekaip kitaip, matot, Dievas yra mūsų mylintis Dievas, kuris
į nesaugumą arba į neįsaugę teritoriją, neįsaugę vietą savo vaikų neišleis. Todėl, jeigu, sakau, tie praėjusi metai buvo tie, kur atrodo širdį priešė ir pokyčiai rimti turėjo būti priimti, tai viskas normalu, viskas gerai. Ir kada mačiau, aš nežinau, kiekvienų metų pabaigoje tiek savo šeimai ir bažnyčiai mąstau, Dieve, kas toliau, kas šitie metai. Praėjusiais metais, jeigu prisimenat, aš sakiau taip, kad 15 metai bus, kad Dievas suteiks malonę, suvokti malonę. Ir daug kas iš jūsų tikrai atsistoti tokią vietą, kur supranti Dievę, jeigu dabar nesuteiksi malonės, tai va šitoje vietoje lieku stovėti amžiams. Ir Dievas parodė, ką reiškia jo gailestingumas, ir jo gerumas, ir jo planai, ir jo pranašystės, ir jo žodžiai. Jis pats išvedė iš tam tikrų vietų, kur tu pats nebūtų pajudėjęs. Ir kažkaip šiais metais, tikrai kada mačiau, aš supratau, kad šiais metais mes atsistosim prie tų atvirų durų tiek asmeniškai, aš esu tikra, kad tiek kiekvieno jūsų gyvenime asmeniškai atsidarys durys naujos. Ir skamba kaip ir labai smagu, kad atsidaro naujos durys, bet dažniausiai žmonės naujovių bijo. Naujos durys, tai reiškia, pro jas aš nebuvau dar praėjęs. Aš matau duris, aš matau naują galimybę, bet aš nežinau, kas už jų. Aš nežinau, kas laukia užėjus pro tas duris. Ir esu tikra, kad šiais metais reikės tos tikėjimo drąsos. To vaikiško tikėjimo ir drąsos. Ir aš tikiu, kad kaip bažnyčia, kaip broliai, sesės, kaip viena šeima, mes tikrai apsiginkluokim tuo padrasinimu vienas kitam, išgirdę, kad jeigu mūsų brolis ar sesuo asmeniškai susiduria su kažkokia vat, galimybė, jisai gali tą galimybę turėti, vat, per tas duris praeiti, padrasinkim vienas kitas, nes šitie metai bus tikrai naujų prasiveržimų, tikrai naujų galimybių metų. Ir tikiu, kaip bažnyčia, bendrai visą kažkokios dėl naujovės ateisti. Aš nežinau kas, bet aš žinau, kad kaip bažnyčia, galbūt kai kurios durys, kurios buvo ilgai uždarytos, buvo kalbėta, pranašauta ir jos neatsidarė praėjusiais metais, jos atsidarys dabar. Rašte pasakyta taip, patarlėse sako taip, pasitikėk viešpačiu visa širdimi ir nesiremk savo supratimu. Visuose savo keliuose pripažink jį, tai jis nukreips tavo takus. Dievo našta yra lengva, jo jungas yra švelnus. Dievas niekada neuždės tau nepakeliamų dalykų, jis vieno vienintelio teprašo mūsų kaip Dievo tautos, kaip Dievo žmonių. Pasikliaukit, sako, pasikliaukit, nes jeigu jūs pasikliausit, aš galėsiu jūs nuvesti. Jeigu jūs pasikliausit manim, aš galėsiu jūs nuvesti. Jūs visi žinot, kad tu gali sekti tik tai tuo, kuo pasitiki. Ir Dievas niekada nestumia žmonių, niekada per jėgą nestumia kažkur. Jis kviečia eik, jis kviečia sekti. Ir tikrai šie metai, pasikartosiu dar kartą, bet aš tikiu šie metai, bus tų naujų galimybių, tikrai durys atsidarys. Ir mano malda, tiesiog gal tokia malda mes ir pereisim į tuos kitus metus, padrasinti vienas kitą, drąsinti save, peržengti tuos slenksčius. Ir aš matau tikrai, kad mums labai reikės vienas kito, va šiems metams tam padrasinimui. Praėjusiai metai buvo nusižeminkim, išstovėkim kažkaip, leiskim jau veikti širdyse, o šie metai bus į išorę, mes eisim daugiau į išorę, teritorijos tam tikros bus užimtos. Ir aš esu tikra, kad mes tam būsim saugus, nes Dievas paruošė. Ir žinau, širdis būtų tvirtos jame. Aš dėkuoju tau už tuos metus, kuriuos tu mums davėjai. Už tuos 15 metus, kuriuos mes visi drauge, kaip bažnyčia, kaip bendruomenė, ėjom petys į petį. Aš Dieve dėkuoju už tuos iššūkius, kuriuos mes patyrėm. Dėkuoju, kad per praėjusius metus tu mokėjai mus mylėti. Mylėti viešpatie. Net ne pagal jausmą, ne pagal savo supratimą, bet mylėk, kaip reikalauji, viečia tavo dvasia. Ir dėkau už tą drąsą, už tą vaikišką, nuoširdų tikrą tikėjimą, kuris pakelia mus aukščiau mūsų galimybių,
aukščiau mūsų baimų, Tėve, aukščiau mūsų supratimų, Tėve, ir veda to šlovėjai, į kurią tu mes esi pakvietęs. Tėve, šiandien prašau, saugo mūsų nuo pikto. Aš dėkoju, Tėve, kad ta vienybė ateinančia šitais metais ji bus dar tvirtesnė. Aš dėkoju, kad žmogaus ambicijom, išdidumui, Tėve, nėra vietos mūsų tarpe. Aš dėkoju už tą vieną kūną, už tą vieną kūną, kurio vienas tikslas yra sekti paskui Tave, vykti Tavo valią. Daryti tai, ką Tu esi nusprendęs, Tėve, šiais 16 metais. Aš dėkoju Tau per Jėzų Kristų. Amen.